Čia yra mano šventinis outfitas. Jeigu jam kažkas nutiks, atsakinga bus visa komanda. Can I take a quick picture, please? Dar vienas intro, dar viena dalis, dar viena laida. Esame tiesiog kitoj kelio pusėj. Vėl bandom nusipirkti kažką. Ir dar 100 hektarų nematytų, neištirtų plotų. Gal atsidarom langus? Ne, tegul visi galvoja, kad pas mus yra kondicionieris. Šalta, šalta! What the heck? Praradau viltį. O tai kiek aš dabar už mašiną skoloju? Aš siūlau ties antrą seriją ir pabaigti. Mašinai. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleiskite dabar su Car Vertical. Dažnai vargsti ieškodamas, kur pasikrauti elektromobilį? Circle Link – programėlė, kuri parodys artimiausias įkrovimo stoteles ir suplanuos tavo kelionės maršrutą. BetSafe kazino, BetSafe lošybos! Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Dar vienas intro, dar viena dalis, dar viena laida. Esame tiesiog kitoj kelio pusėj. Ir dar 100 hektarų nematytų, neištirtų plotų su naujausiais automobiliais, kiečiausia hebra ir... Ką aš žinau, dar daugiau įspūdžių, viską to sužinosim patys, nieko nežinom, pirmą kartą. It's a pleasure to have you over here. How's the Car Vertical? How's the whole show? How's everything going? It's mad, it's mental. It's like, since last year, it's like twice the amount of people. Oh my God. It's mad. You're tired already, I think, yeah? How much time are you spending? How many pictures have you made? I've taken about... I've not stopped taking photos since I've got in here. Okay. It's been crazy. Yes, just 5 questions, that's it, all right? Yeah. About your content, which car you love the most you have done in your whole career? Favorite one so far is the Lamborghini Murcielago. V12 gated manual, it's a wicked car. Okay, listen up. I know you are making a big project all the time. Yeah, now you have a big project with the football players car here. Where is that? We don't have the continue. Where is all the other shows? That's in the body shop at the minute. A lot of people ask about the cars, like how come we do loads and then all of a sudden stop? Like, because we film it in real time, we get to a certain point, then the car's got to go to a body shop. Then okay. It's in somebody else's hand. Painting a car takes a very long time. When are we going to see the continue? Well, there's a video coming out on Monday, because it wasn't as straightforward as we thought. Yeah. So it's actually a little worse than we thought. So we're back on it on Monday. How you manage with all the problems, you know? I'm doing certain things with my car also, you know? There's always a problem. There's always a problem. Yeah, that's it. How do you find, energy in you to continue? I enjoy like the problem solving, and then it gives you way more of a buzz afterwards when you solve that problem than like if you just bought a car which had no problems at all. So yeah. I enjoy finding that problem, fixing the solution, and then now we know for next time, if we have a similar problem, we've learned from the mistakes of the old one. So I really enjoy it. Is it hard for you to find new projects, you know, or the projects just come to yourself already? Do you know what? They always appear at the right time, so I never look for them. Okay. They just appear, and then we're like, that will be a good one. This Rolls Royce we're doing, I bought it, I thought, I really wanted a Rolls Royce. Yeah. I didn't realise it was an ex-football player's, bought it, and everyone's going, oh, that's Rashford's old one. That's so, like, it's crazy how things work, crazy. Okay, you are sometimes working, I see, with your father also a lot. Yeah. How do you manage that? Is it hard to work with your dad? No, my dad just sort of come in, started working part-time, he's meant to be retired, and then next thing, now he's sort of, people love him more than I do. So really? Like, yeah, they love watching him better than me, so it's easy now, he does the work for me. What are the minuses and pluses working with him? I think the best thing is like, we get to spend loads of time together doing stuff that I didn't do when I was like younger and like when I was really busy. And so make a connection right now, yeah? The downside is that we're absolutely tiring him out. We forget, like, we're all around the garage and we're like 25, 30 years old, 35 years old.
My dad's like in his 50s and we're killing him. We're doing this, keeping him up at like 12 at night to work on the car. We forget how old he is. Yeah. So how does he's having a week that? Off. He's got a week off next week, so we'll let him off. We'll okay. let him off. What's your plans for the future? Have you any good ideas? Anything that scares you? Yeah, we want to move. Well, recent idea, we want to do helicopters. We want to build like really? A helicopter. Really? Yeah, so, what kind of? So there's like a helicopter called a Rotaway, and it's like a kit car, but helicopter form. It takes 300 hours to build, so we want to do that and then fly it for the first time. Do we have time for that? I don't know. I don't, we'll find time. We'll find time. All right. It's a big pleasure to have you over here. Thank you. Cheers, man. No, cheers. Can we take a picture? Yeah, yeah, yeah. Where are we looking at? Yeah. Mes su Jonu dar vaikštom ir vis su Car Vertical patikrinam vieną kitą automobilį. Ir visą laiką įdomu yra kaip ultra modifikuoti kažkokį automobilį ir daug visko pridėta. Dažniausiai gali būti labai kitaip, ne? Na žiūrėk, Jonai, papasakok pirmiausia iš išorės. Nu, tarkim, jeigu žmogus nežino ir su Car Vertical nepračekino automobilio, nepadarė jo skano, kas čia yra, taip atrodo iš akies? Tai praeinant, man labai iš karto iškliuvo šitas automobilis, nes jisai yra, sakykime, kėbulo tipo universalas. Ir M3, tokie automobiliai viešai rinkai nebuvo pristatomi BMW gamintojo ir man iš karto atsirado noras patikrinti, iš ko buvo sulipdytas šitas automobilis, tiesiog taip ir galim pasakyti, nes Car Vertical atskleidė, kad visų pirma yra iš Amerikos. Galiu viską pasakyti, 2011 metų, 3 litrų amerikietis, DOH 24 V, ir iš USA, tai žodžiu, teoriškai tik tai kėbulas likęs. Tikriausiai, nes vidus tikrai visas perdarytas, variklio skyrių, kaip matoma, ir įdėtas 8 cilindro variklis. Ir tai yra vienintelis M3, jeigu tai būtų tikras M3, kurie turėjo 4 litro 8 variklį. Žodžiu, mūsų neprigausit. Pasinaudok nuolaidos kodų ROLAS ir gauk 20% nuolaidą Car Vertical ataskaitoms. Atėjant dabar toks, kaip čia vadinti teisingai, Cartier kampelis. Teisingai? Klasikos. Klasikos visos. Klasikos. Kosmosas, ką čia galima pamatyti. Pirmieji bugačiai, istoriniai visi traktoriukai, nuo ko prasidėjo Fordas. Porsche'as, Lamborghini. Ar esat matę filmą apie Lamborghini? Tai bičias grįžo po antro pasaulinio karo namo ir suprato, kad geras technikas yra ir sumažino traktoriukus. Anksčiau būdavo tik tai dideli, brangus, darbiniai. Padarė tokius mažiukus, kurios galėjo turėti praktiškai kiekvienas ūkininkas. Ir taip tapo turtingas ir populiarus. Ir tada norėjo nusipirkti ferą, nusipirko. Kažkas ten blogai buvo su pavarų dėžė. Su sankaba. Ar su sankaba, ne? Sankaba, nuvažiavo pas Ferrari, pasiskundė. Sako, važiuok, galiu to patvarkyti kažką, su nereik man tavo pagalbos. Sako, važiuok, daryk staliau tą savo traktorių. Jo, kaimėti. O šiai dienai turim vieną geriausių automobilių, egzotiškiausių gamintoje. Va, matai, ką daro, kaip sakant, užsispyrimas ir kažko kažkur pasintimas. Ir jėgo. Ir jėgo. Nebijokit žodžio, jeigu kažkas jums kažką blogo sako, jūs tai tai užgrūdins dar labiau. Kaip toksai modeliukas? Spūdingai atrodo, ką? Einam, apžiūrėsim visi. Gatsby automobilis ar geriau čia? Visi šitie Gatsby automobiliai, Čikagos laikų senoviniai irgi, ne, pirmieji automobiliai gangsterių, man atrodo, nes tai jie galėdavo įpirkti. Labai spūdinga, dėl to, kad kiekvienas automobilis, man atrodo, turi didžiausią istoriją, viskas yra labai įdomiai aprašyta, parašyti metai ar originalus dažas ar ne, kokie varikliai ir labai įdomu pasižiūrėti, nes filmuose, ne, būdavo, tu gali pasižiūrėti, kaip iš išorės atrodo, gaudynės kažkokios, bet kaip viduj, nieks neaišku. Tai šį kartą galim pažiūrėti ir kas po kapoto, ir kas salono viduj, koks interjeras. Labai keista matyti automobilį su mediniais ratais ir tai šiek tiek nusako, kiek mes grįžtam atgal dešimtmečių. Įspūdinga, labai įspūdinga. Klausyk, aš negalvoju, kad įmanoma surinkti čia tokį vieną vietą, tokią kolekciją. Tai čia šitas kampas yra, kaip nežinau, atskiras kažkoks festivalis ar paroda. Kitokie net žmonės atrodo čia susirinkę, ne? Vienareikšmiškai. Žiūrėk, ant kiek pagalvota, jeigu suinvestuota daug pinigų yra automobilyje, ar ne, ir tuo, taip pavadinkim, taip senais laikais, kai keliai visokie yra dulkėti arba mišliuoti,
kad lipdamas į automobilį neišteptum čia viso vidaus, tiesiog padarytas nusivalyti kojams specialus kilimėlis. Ar aš spėjau čia iš kokios nors bus arklio ar kokio nors, nežinau, ten karvės, ane? Kas čia per šepetys, iš ko darydavo tokius kilimėlis, nežinai, Jonas? Nesivizduoju. Aš manau, dar vienas įdomus dalykas, kad mums jau visiems įprasta turėti žibintus ir paprasčiausiai svirti, kai kas net jos nebedaro, yra tiesiog ant automatinio režimo palikta, o mes čia turim žibalą, žibintus. Įsivaizduoji, kad važiuoji kažkur, tai turėdavai taip uždegti žibalinį žibintą ir tada važiuoji tau šviečia. Bet klausyk, čia, žiūrėk, ir gale dar vietos buvo poniškas automobilis. Vienareikšmiškai. Daug nepasikeitė, trys bėgis, ant kabėlė, viskas paprastai, aiškiai. Vieta yra, žiūrėk, ir netgi yra gertuvėse kažkokas arba daiktos susidėti. Garsinis signalas, bėgiai, stabdis. Įdomu, nes jisai truputėlį gerai čia patrintas, gerai restauruotas. Įdomu, kurios detalės originalės paliktos, ane? Šiandien mūsų namuose didelė šventė. Mes važiuojam į pramogų parką 4x4, važiuoti su offroadiniais automobiliais. Man Hembra sakė, kad reikia labai gražiai pasipuošti, tai aš šventinį outfitą dar esu atsidėjęs. Pasidėjau viską krepšelį, kad niekas neįsiteptumėm, bet reikia paruošti ir automobilį. Žinoma, kaip važiuoti šventę su purvinu. Teisingai. Ir mes turim nerealų draugą, Detailing Baltics, kuris mums padės šiandieną ne tik tai, kaip sakant, iš didžiai iškilmingai atvažiuoti, bet ir pasipuošus savo automobilio, kas svarbiausia yra ratai ir ratlankiai. Tai bandysim šiandieną tiesiog parodyti, kaip gražiai viskas gali atrodyti. Jonas jau pradėjo, ane, tu valiklio, tirpiklio čia, valiklio išpyliai. Čia yra dulkių visokių metalo nuo gatvės prisirengančių dalykų. Jo. Tai vat, išvalome ratus. Ten labai sėda visus purvas, iš tikrųjų, iki pat galo. Man Hebra iš tikrųjų netgi padovanoja savo, žiūrėk, drabužėlių visokių. Detailing Baltics, ačiū. Mes vis Instagram'e vis susirašom vieną kitą žinutę. Pasisiuntinėjom gražiom, blizgančiom mašinom, gerom chemijom ir kaip viską reikia daryti. Tai aš vis pasitikiu chemiją, tik yra kurį pas juos. Da, darykite jūs. Tok ir atlankiai, ką? 23 colių. Geri. Dar dėčiu. Nu ką, automobilio veidas, pateptas, kvepiantis, gražus, glotnus ir juodas. Naudokit nuolaidos kodą ROLAS ir tokias prekes įsigykite su 10% nuolaida, kad ir su akcija kažkas yra, 10% nuolaida vis tiek dar pridės kodas ROLAS. O dabar? Važiuojam ruoštis ir persirengti šventinį drabužėlį. Jo, vakarėlis prasideda, važiuojam. Nu, super. Ar nors veidą dėk. Kaip visada vėluoja, tos nu, žvaigždės. Rolo, kad tai geri. Jau sveiki. Labą. Tai šia tipo taip apsirengęs važiuos. Bet mes sakėm, varžybos bus. Vyručiai, jūs sakėt, pasipuošti, važiuos miško važinėt per trasą. Pasipuošti miškui, o ne susirinkimui. Aš taip pačios. Į mišką, į Wimbledoną. O kaip reikėjo apsirengti? Baltai, nu, taigi šventė. Bet to mes filmavimą čia darom, tai mes norim per viskas būtų gerai. Nu. Gal dabar baltai, po pusvalandžio jau bus nebalta. Važiuojam. Važiuojam. Pažiūrėsim. Čia yra Suzuki Samurai. Uh-huh. 90, turbūt 8 gal metų. Uh-huh. 92. Antrų. Jo. Tai... Buvo jau gimęs? Ne. Tik po 10 metų gimiau. Tai maštai už tavęs vyresnė? 10 metų? Jo. Tai va, tai... Tu 2002 esi? Aš šulė 2003 baigiau. Nu, aš tik gimiau. O atrodom vienmečiai. Tai va, tai čia yra nieko, nėra jokių kilimų mašinai, nieko. O duris gerai, kad taip atsidaro? Jo, čia tam yra pritaikyta. Sėdynės yra
stiklo pluošto, kurios neįgertų vandens ir taip toliau. Šturmano originali sėdynė. Šiaip šitą mašiną yra 5 vietų, bet sėdynės galinės išimtas, padaryti saugumo lankai. Tik tai jisai yra biškiai pamodifikuotas. O ir stogas? Jo, stogas yra pagal mūsų reikalavimus privaloma turi būti kietas. Jo. Jeigu vertimosi atveju, jisai negali būti tentas. Ir... Kad žodžiu, jokios akmuo galvos neužkabintų. Jo, ne? jo, jeigu versi taip toliau. Čia yra, šitie yra padaryta, kad iš poratų neįtų purvas ant langų ir taip toliau. Ratai yra 33 colių. Čia yra 100 arklio galių. Tai kaip šitam aparačiukui, čia daug skaitas ar ne? Mūsų mašina yra galinga, bet jinai nėra greita. Kai važiuosim, pajausi, ką reiškia, kur tas jėgos yra, bet greičio nėra. Ir... Okay. Ir pamatysim. Jėgos tada. Yra, bet greičio nėra. Jo, nu, okay, tai yra vadinamas, va čia va, palėtintojas, jis jungia 4. Ir jisai neturi greičio, bet ratai sukasi lėčiau, bet jie turi... Variklis vis tiek ant aukštų apsukų, bet ratai nepersisuka. Tam yra palėtintojas, kad nedeginti sankabos ir taip toliau. Čia yra elektrinė gervė. Tikiuosi šiandien teks panaudot. Save įsitraukti iš kažkur? Jo, gali aplink medį rišti, tada, kaip matei, mūsų bagažinė yra vadinamas inkaras. Jo. Tai jį gali smeigti bet kur ir tiesiog kabinė ir jisai betraukdamas įsismeigia ir gali išsitraukti. Toliau čia yra šnorkelis vadinamas, ortakis. Tai jisai realiai į vandenį gali nerti iki tol, kol šitas yra ne po vandenį. Rimtai? Taip, čia yra oro filtras. O kaip, man čia šitą nesprantu, kaip čia taip padaro, gali parodyti? Jo. Kaip variklis tarsi veikia, jeigu jisai po vandenį yra? Tai svarbiausia yra varikliui gauti oro. Tai va, per ten gauna oro. O taip, pažiūrė. Svarbiausia yra nepaskandinti oro filtro. Kuris čia yra? Va čia va yra oro filtro dėžė. Jeigu oro filtras paskandinsi, gausi vandens, tada variklis ir jisai nebevažiuoja ant vandens. Na ką, atėjo laikas įsigyti automobilį. Į pagalbą dar pasikvietėm Porsche automobilių entuziastą žinovą, poną Vytą. Čia perkam vienam geram žmogui kabrioletą. Kuris jau ne kartą yra daręs panašius projektus. Žmonės jį tikrai žino, mes irgi jo pasitikim ir manau, kad viskas pavyks. Nusimatėm biudžetą. Kol kas laimim, nelaimim. Nusprendėm pasilikti prie 997 kartos ir 991. 997 kartoje žiūrėjom GTS ir turbo modelius, o 991 kartoje, kadangi yra brangesnė Carrera ir Carrera S, būtent sudomino 991.2 dėl atsiradusių turbininių variklių. Nu, da, biškeli. Nu, nuo savęs dar biškį pridėsiu. Per pusę metų dalyvavome kokiuose 5 aukcionuose, kurių metu apžiūrėjome apie 20-30 skirtingų automobilių variantų. Ką radome, parodysime ir jums. Adrenalinas kaip prieš varžybų startą. Time extended. Nebus ledų. Kažkas tampa mūsų nervus dar. Reserve off. Pasiekėm rezervą, reiškia, jeigu už tiek nupirksim, jau mūsų bus. Time extended. So. Congratulations, you are the highest bidder. Taigi, nupirkom 911 kabrioletą turbo. Visgi pasirodo, automobilio nenupirkom. Istorija tęsiasi toliau ir turėsim dar kelis epizodus, kuriuose viską parodysim. Tačiau šiuo atveju automobilis tiesiog pradingo. Pradingo pardavėjas, pradingo jis iš viso aukciono. Kaip taip gali būti, nei Jonas, nei Vytas nesuprato, tai jiems nutiko pirmą kartą. Aišku, kam daugiau, jeigu ne man, taip gali nutikti. Tad automobilį bandysime įsigyti dar ir dar kartą. Čia jau pasukį, biškį.
Nu gerai. Ai, užgesinau. Motherfucker. Va čia tai rimtas. Nebepataiko, ne? Dabar jau supratai, koks čia kaipas. Yra reikalų. Ne, gerai. Visą dieną gali šitą salę šlapęs esu visas. Žiūrėk, aš tikiu, kad iš šono gali netrodyti labai wow, bet aš ant sėdynės tiek seniai nešokinėjau viršų ir atgal. Ta prasme, va tai va. Į viršų. Ir jisai sako, dar čia nėra offroadas, nėra varžybinis variantas. Kaip yra tada, man labai įdomu. Aš jau atrodo, su paprasta mašta niekada nieko nepravažiuosi, čia netarti. Nu kaip? Nu dabar jau važiuojam į offroadą. Dabar iš tikrųjų? O tai kas čia buvo tada paaiškinti? Čia buvo smagumas biškai. Šiandien automobilį aukciono pagalbą bandysiu įsigyti aš. Sėdu prie kompo, žiūrėsim, kaip viskas pavyks. 2500 eurų, va to, už tokią sumą aš norėčiau nusipirti mašiną. Gerai, bandom. New bidder, važiuojam. Daugiau. Tai pradžioje buvo 3,7 iš viso, ne, po truputį po 200 kelią, 3,8. Gerai, ultra. Iš pervoktis dabar dar pasijungi, britukas. 3,8. O ne per greitai čia kyla? Kyla tie pinigai biški kažkaip per... 3,9. Jau per daug. 3,9,200. Da, davai. Šiaip neplanuoju, nenorėčiau daugiau 40 tūkstančių dolerių išleisti. O jeigu eurų, nu eurų gal net. Nenorėčiau. Kiam? Žiūrėkit, dar vienas statymas, bet... sutarim. Nerodykit žmonai šitą video niekada. Nesąmonė, viskas. Stop! Stop! Nestatykit. Kam tau kairiai pusėj vairas? Britai stato šaibas. Kodėl? Vokietis, gerai, aš dabar. Stop, kem du, viskas. Aš pasidom. Ne, viskas. Per daug, aš manau. Nebedarom daugiau. Kem du, 700 pm. Nund. Ne, nesąmonė. Bonus time savo pasilik. Bonus time. O mes baltos ir nenorėjom. O mum ir gal nieko čia gero. Patys save dabar. Jie dabar patys save outbidina. Nu, kas jums, žiūrėk, vokietukas Britas dabar pastatė paskutinis, ane? Šaunam dar? Sold. The seller. Aš nustoju, manau, kad laikas yra nebedaryti šito projekto. Aš siūlau ties antrą seriją ir pabaigti. Matau, ranka mano nėra labai laiminga. Žiūrėkite, aš noriu taip įspėti. Čia yra mano šventinis outfitas. Jeigu jam kažkas nutiks, atsakinga bus visa komanda. Nevažiuok, visur vanduo, nevažiuok. Ne, kodėl taip senasi vanduo? Ne. Turi tau balkučių, mes užstrigom. Nu, tai gerai. Eik, daryk kažką, nes mano baltas kojinės toj sušlaps. Tau tiek slipti. Šalta. Ką daryt? Ne. O mes kitaip neišvažiuosim?
Ir va dabar. Dabar žestai yra sakot, paviniojot, tik su gavaril. Va, viniok, traška. Muzika patildyk. O. Dabar va taip paimam atsidėlę. Gal pastum? Davai! Tuo gazą, nu! Nu va, ir susitvarkim. Super. Va, šauvali, mes komanda. Ruoškitės varžybams, Hebra, aš tvarau. Viską jau išmokau. Manau, kad paimsim pirmą vietą. Nu ką, Hebrytė, galiu pasakyti, kad su šito šventiniu outfitu į vestuvę savo jau nebepatekčiau. Šiandien išaušo diena, kai mes tikime su Jonu, kad automobilį pavyks įsigyti. Dviese pradėjom, dviese ir nusipirksim. Ar mums pavyks? Dėmesio. Vėl bandom nusipirkti kažką su Jonu. Jonas pasiėmė, nes praeitą kartą jis ant manęs pyko, ko sakė, bijoja statyti pinigų. Buvo reikėjo daugiau statyti? Biškai galima buvo. Iš tavo šaibų galėsim daryti tas dalykas. 900 pėm dolcų mašta. O šitą, Jonai, jeigu važinėjai metus, dengiu aš tau ją. Davai. Corolla. Ta, mano svajonių mašta. Sold už 900 pėm išėjo utilizaciją metalo. O, mūsų. 4200 pėm. Po kiek statyt? Po 200 pėm, ne? Ja, tai yra nustatyta norma, kiek duoda. Ar Kanasas, Indiana, Lenkai, dar lenda. Indiana, Lenkai, nu. Stop. Laikai čiūrus ar ne? Labai stipriai. Jonas išrinko šitą mašiną. O kaip čia taip greit stato? Tai jau kem 5. Tai tu sakai iki kem. Kem 6, 2, 5. Dar statyt ar ne? Vieną gali. Tu, tau jau atsibodo filmuot. Statyk tavo, sako. Spaudimas. Man reikia tos mašinas. Reikia. Žiūrėkit, čia visi būsit be algų, jeigu aš toj pastatysiu. Aš neturiu tiek pinigų, Hebra. Nu, čia jau per brangu. Kem 8. Ne, kažkaip. Nu, per brangu čia jau. Lenkui, va, matau, ne per brangu. Pinigų turi. Nedaug, bet jinai juoda, graži, gera. Kem, eik, jau eina, kem 9500. Per daug jau. Nesamu. Nu, šitas labai tik kosmetinius defektus turi, tai... Ne, nu tai žiūrėk, all bits. Tik kosmetinius, ai, dėl to? Jo, dėl to jos kaina yra tokia didelė, čia praktiškai trūksta kelių kėbulo detalių, kurias atsukam varžtukus paprastoji būdu ir užsukam naujus, tai iš esmės. Remontas labai paprastas tai šitą automobilį. Tai viskas, vieną su pusę, belenkiek čia. Ne, gerokai viršijo mūsų lūkesčius šitas automobilis. Nu, vasaras už to kabrioletą, matau, jau nebevažiuosim. Jam 2,5. Nu, o kas paims, kaip manai, kas laimės? Pardavė. Lenkiukas. Nu jo, aišku, tie gerai gyveno. O, žiūrėk, kaip Trantas už 5 štukus, tai ir Džordžiai įsijungė. Kokia ramasina, paimsim už 5 štukas, šitą lavoną prikelsim. Ką darom? Laukiam. Bet žiūrėk, nu planas yra, kad mums reikia mašinos pavasarį. Nes, žiūrėk, ką reiškia laukiam, jeigu mes dar palauksim 2-3, tai pavyzdžiui, mėnesius, ar kiek mes šitos maštos dabar, aišku, pusę metų nėra. Tai atsiuntimas mėnesis, pirkimas ten savaitę, dokumentai, dar kažkas taisimas, dar ten mėnesį ir panašiai. Tai jeigu kad mes ir parsiplukdysim tą mašiną birželio mėnesį, liepo ten kokio rūpjūtį taisysis dar kažką, tai tu vasaras to kabriku nepavažinėsi. Kad tu lyt pradėti snikt, pradėti kabriką, išsitrauksim, būsiu, kad tu turbeliai, kur sustingusiu snukiu važiuoja, žinai, matai, kad atsisukas šildymą sėdynės. Sustingęs sėdi, žinai, čia toks kaip buvo tas anekdotas buvo, kur važiuoja, žinai, žiguly važiuoja gruzinai, užsidarė langus, o karšta kemplius kepina, sako, girdi gogi, sako, gal atsidarom langus. Ne, tegul visi galvoja, kad pas mus yra kondicionierius. Ir mes tai buvo tokie durneliai. Nu žodžiu, žinok, aš tai nežinau. Žiūrėk, tu pradinius variantus siuntėjai. Buvo Ferrari'sta kažkoks.
dar kažkai kabrikai. Galim taip po paprastesnį gal kabrioletą kažkokį nuspirt? Svarstam netgi variantus iš mažosios raidės tų gamintojų, kaip su Vyto aptarinėjo. Mažosios raidės. Ne, nu reikia tokį. Faktas. Turi būti geriausias rinkoj. Aš, bet aš praradau viltį. Pats ir pirka. Gerai. Taip, bet viską gerai dariau teoriškai. Jo, čia biškai daugiau gazo. Dabar atleis visus kanalus, manai. Oho, stačiai gerai. Ir negazuot? Dabar jau duo gazo. Ohoho! Gerai, dabar stojam. Oh my god. Man, šitos įsijungi. Aha. Kai jau būsi baloj, tada įsijungi toliau? Kur toliau? Gerai, o kaip čia su gazu irgi paleisti? Jo. Gerai, pala. Gerai. Kada knopkės? Ok. Gazo. Oh my god, mes vandenį! Jo. Net leidžiu. Spola tai. Deep out, on. Freeze, pull, on. Ir dabar? Gauni? Oh my god, užsiėmė mane iki... Aš to nematysiu, kur čia bėgi perim, su kuriuo. Sam, visus laidus apsiėmė. Oho, ba, jinai giliau maėjo. Užgesu. Nesikuria. In. Free spoon. Palauk, free spoon out, o tas out, in, į viršų. Tai dabar žiūrėk, yra į viršų arba į apačią, ne? Į apačią. Nėra bėgi. Gerai. Vaira buvo susukęs per stiprę, ne? Dėl to užstrigom. Jis save žiūrėjo traukė. Išbridau iš vandens. Gerai, tai pas mane, kaip suprantu, nepanėrė yra kol kas tik pečiai. O mašina neužsiveda ir nebeužsives? Na ką, jeigu trečias kartas nemeluoja, ketvirtas garantuoja. Šiandieną yra išeiginės, man darbadienis, dėl to nesugebėjau prisėsti prie kompiuterio. Savaitgalį vyksta aukcionas ir juo užsiema Vytas. Ar jam pavyks šį kartą?
pat niekadėjai. Sold on approval. Reiškia, gali būti, kad bus derybos. Laukiam pardavėjo reakcijos. Pardavėjo rezervas yra tik truputį didesnis, negu mes davėm jam pinigų. Pažiūrėsim, kas bus. Po viso šito dalyko gavau jo skambutį. Valio, pagaliau. Nors nežinau, ar pagaliau, bet yra. Yra ir jau kelio atgal nebėra. Ačiū, Vytai. Viskas sulūžo? Reik klėmą su ko nors išsukti. Kas nutiko? Klėmas, matai, va, atsilaisino, jis nebeturimas. Ateik į čia, kažkas paduos ir replės. Tai nueis, seniai. Ačiū. Nenori pažiūrėti? Tai va čia ir pastrigo mane, matau, smeigėsi ir susukti ratą ir nebeišėjo. Manai, su šlapia pirštinė bus geriau? Guma. Dizaineris vadinasi Kūdra. Geras išbandymas. Aš nežinau. Ta prasme... Atrodo, čia, nežinau, ar čia, kaip čia, pramoga pavadinti. Čia toks hardkoras, iš tikrųjų. Nes labai rimta. Toks sen, mane buvo taip užsiemę dabar vanduo, kad, va, žiūrėjau, iki čia. Nieko nemačiau vidui. Paleista, gal? Nulūžo dabar generas. To. Ne, čia ne generas, čia. Būsiu sulaužęs mašiną. Sulaužiu mašiną. Sugadinau mašiną? Nieko, sąskaitus. O tu kiek aš dabar už mašiną skoloj? Sakau, atsiūsim sąskaitą po to. O jūs pykstat labai? Ne, tu ką veik. Nu, aš atsiprašau. Ne, tai gerai yra tas, kad dabar, o ne varžybų metu. Variklį pakeist, babinas pakeist, viską pakeist. Mašinai. Gerai, vyrai, gana filmuot. Šiknos nagos nori. Parodysiu. O gal ir parodysiu. Gerai, išjung, Hubertai, bl***. Kur jisai... A girdi, gali štrus nusimti? Nori Lietuvai parodyti. Gili, giliuką. Kas turi savo automobiliukus ir mėgsta juos įvairiausiai prižiūrėti, modifikuoti, turbinti, gerinti ar šiaip apžiūrėti, kas yra viduje, jiems reikalingas yra OBD toks pasijungimas. Teisingai? Ir mūsų laidos partneris OBD 11 turi štai raktų pakabukas, gali tu praktiškai tokį nešiotis, kuris pasijungia į sistemą ir per telefoną, appso pagalbą, praktiškai pro levelį gali mėgėjiškai, gali profesionaliai valdyti savo automobilio nustatymus. Norit pademonstruosiu šitą? Upgrade'insi tą mašiną. Aš manau, nemažai pinigų padeda sutvarkyti, sutaupyti. Tu manai. Prasis, seneliukai, tu nesivizduoji. Aš galėčiau su šito pasijungęs tiesiog nešiodamasis praktiškai nu, užsidirbinėti pinigus, o ne tik taupyti. Daug žmonių prarasti savo darbo vietas.
Šito niekam neišduodam. Dėmesio, demonstruoju, viskas labai paprasta. Jonti turi naują sportinį automobilį, išsiplovęs, susitvarkęs jį. Kadangi jis mano kartais pavairuoja, tai aš noriu šiandien jo pavairuoti. Žiūrėkit. Taip. Atsidaro. Ir čia ant to dangtelio visą laiką būna irgi parašyta. OBD. Ir štai jisai įsistato tiesiog. Op, vienas, du. Ir paskui, jeigu reikia, patraukiu iš čia ir išsitraukiu. Nu tai va. Dabar parodysiu, kaip viskas atrodo aplikacijų gerai. Manau, kad puikiai, žinot, aš tikrai nesu automobilistas, bet tam tikrus dalykus vis tiek faina modifikuoti. Ir tai yra tiek nesudėtinga, kad net aš galiu sugebėti tą padaryti. Tai degimą aš įjungiu. Atsirado per Bluetooth device'as. Nustato, koks automobilis yra. Bam, žiūrėkit, skanuoja 27 dalykus. Multimedia, air conditioning, įvairiausius dalykus. Rastas dvi klaidos. Kas per klaidas, nori sužinoti? Beveik įsitikinęs. Kad kas? Kad žinau. Yra šauktukas, spaudžiam ant šauktuko. Ir iš karto. Multimedijai, ar ne? Connection head unit starts antena. Ok, kas su antena, nukai? Šitą nežinau. Šitą nežinojai? O kas yra? Football modulis, ne? Galinės lempos? Priekinių bus lempų. Prašau, gal galinių. Tu su aparatu nesiginčiu. Clear, nori padarysi? Išvalom visas problemas. Nu, iš tikrųjų, kad problemą dingtų, reikia ją pataisyti. Taip, nuo to pradėsiu, ne? Ir tam, kad tu, jeigu tu pasitaisai pas save servisiukį, ar pas Hebra kažkur, tai arba oficialiam, tai tau tas klaidas ištrina ir jos iš naujo neatsiranda. Jeigu tu dalykų tu nepasitvarkai, nepasitaisai, jie čia toliau yra. Tai va, tai mes esam prisijungę prie appso ir dabar gali perskanot arba viską ištrinti iš naujo, o čia plius minus yra automobilio valdymas. Gerai, pradėkim. Žiūrėk, dabar kaip pas tave mašina, garsiai tau groja ar ne? Taip. Tai tavo mašina automobilis gal 25% garsą. Žiūrėk, nes kad neplyštų kolonėlės ir panašiai, kadangi mes turim balansį 200 kreditų, tau galiu padidinti, pavyzdžiui, dvigubai kad grotų. Bandom. Bam. O dabar patikrinam iš tikrųjų, nu, kad, žiūrėk, kad netridalio čia be reikalo. Aš paleisiu muziką prieš tai ir po to ir pasižiūrėsim, kiek garsiau. Tinka? Nustatau garsą. Skaičiais nerodo pas tai, ne? Nu va, viskas, ir neliečiu. Bandom. Išsijungia, persikrovė, multimedija. Radio. Po, activated. Yra skirtumas? Yra. Linkėjimai Donatui Montvydui. Garantuoju taip negrojo. Gerai, garsą patobulinom, dabar daug garsiau grojo. Belinkiek, funkcijų sudėta, gali išsirinkti, kas, pavyzdžiui, pagal funkcijas tau labiausiai įdomu ir patinka. Čia sudėliotas atskirai, o čia yra sudėtas bendras į visą. Tai, Jonai, noriu, aš to padarysiu, pavyzdžiui, instrument cluster test. Select option. Balansas mūsų. Wow. Iki kiek važiuojam? Visi šiki 106, prasukom. Pasižiūrėjom, ar visos strelytės veikia. Visos lemputės, visos spalvos. Geras. Testukas 15 sekundžių. And it's done. Tai va, žodžiu taip, galite savo automobilį prižiūrėti, tvarkyti, tobulinti, ar tiesiog upgradinti, arba keisti nustatymus ir mėgautis žiūrėdamas, kaip tu darot stebuklus per savo telefoną savo automobilį. Tai aš manau, kad mes susijom dabar vežiosimės ir ant kiekvieno automobilio bandysim. Gerai? Atras kažką naujo. Nu, aš manau. O ką, jeigu važiuojam su iškinotai mašiną, negu man gaila dabar čia padėti, man pagerinti variantą, arba pablogai. Muzika nulio padaryti. O jeigu nulio aš padaryčiau, to muzika veiktų? Nebuvo tokios opcijos. Nebuvo tokios opcijos? Max volume. Nu, select option. Ai, tik pamažinti iki 20 gali. Nu gerai, tau pasisek. Pabandysim ar mano mašinas, pabandysim dar ant kitų. Ir šiam dalykui aš turiu nuolaidos kodą. Nuolaidos kodas yra ROLAS. Tiesiog perkant pas juos, jūs gausite 17% nuolaidą. Tai pasinaudokit būtinai.
Sutaupykit. Manau, sutaupysit. Atsisėdi toks vienas. Aš supratau, kad tu daug dalykų numatai, bet aš mačiau daugybę tavo video, kur tu dviem ratais tiesiog važiuoji visą laiką. Tai būna ir stogu važiuojant. Kada tu pajutai, kad vat, jau tu esi į automobilius įėjęs? Kaip sakė tėvai, tai nuo 3 metų ten duslintuvus tikrindavau, kaip ten ar, ar geras, ar geras mišinys. Tai tau masažą daro? Taip. Vairuotojui nepriklauso? Nes žiūrėk, man čia S-klasės Mercedes atrodo. Ne, čia Rolls Royce galas. Nu labai kinetiškas. Labai. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. BetSafe kazino, BetSafe lošybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Dažnai vargsti ieškodamas, kur pasikrauti elektromobilį? Circle Link – programėlė, kuri parodys artimiausias įkrovimo stoteles ir suplanuos tavo kelionės maršrutą.